Ačiū pirmininkė. Komisarė, mėly kolegos. Pirmiausia, noriu pasveikinti ponę pranešėją, poną Jatopoulos Kasijotų, parengus šį labai svarbų dokumentą ir padėkoti už bendradarbiavimą, diskutuojant pataisas ir ieškant kompromisų. Šiandien mes kalbame apie padoraus darbo skatinimą visiems, tiek bendryjoje, tiek už jos ribų. Labai palaikau šią komisijos iniciatyvą, nes didinti užimtumą ir gerinti darbo sąlygas yra vienas iš svarbiausių neatidėliotinų uždavinių. Tačiau kalbant apie padoraus darbo sąlygas visiems, verta pirmiausia pažiūrėti, kokios jos yra čia pas mus bendryjoje. Neseniai su kolege baronienė Sara Latford lankiausi Londone, kalbėjome su ten gyvenančiais ir dirbančiais lietuviais, profsąjungų konfederacijos atstovais, Lietuvos ambasados darbuotojais. Paaiškėjo, kad apie padorias darbo sąlygas dauguma iš lietuvių dirbančių Londone gali tik pasvajoti. Laikino įdarbinimo agentūros dažnai pažeidžia įstatymus, reikalaudamos neteisėtų mokesčių už darbo paiešką, dokumentų parengimą, pasiima ir negražina pasų. Ypač akivaizdus išnaudojimas yra viešbučių versle, kai darbdaviai nemoka minimalaus atlyginimo apibrėžto įstatymo. Po šio vizito Sara Latford lietuvius pavadino 21 amžiaus vergais. Komisarė, mes turime agentūrą Dublinę, kuri tyria darbo gyvenimo sąlygas. Nekartą kalbėjau su jos vadovybė ir prašiau, kad būtų parengta studija. Dabar prašau jūsų, komisarė, kad šios agentūros pagalba atliktumėt bendrijos migrantų ekonominio, socialinio ir psichologinio išnaudojimo situaciją bei pateikti priemonės, kaip jas pašalinti. Pritarė pranešėjos pozicijai, kad komisija turėtų nuolat teikti Europos parlamentai ir tarybai visų politikos priemonių, kuriomis skatinamas padorus darbas bendrijos žmonėms poveikio įveikimo ataskaita. Ačiū.